Eko 2 šiluma. Laiko patikrinti Mitsubishi Electric. Oras oras, šilumos siurbliai. Nenori vargti su malkom? Patogus šildymas Sauryda Gas. Labas rytas. Šeštadienį 9.30 su jumis sveikinasi laida Statybų gidas. Pirma mūsų kūrybinės grupės kelionė šį šeštadienį į pajūrį, į gintarinius vakarus. Pažiūrėkime, iš kokių medžiagų bus pastatyti tie būsimieji mikrokvartalo namai. Nors deficito laikai atrodo jau baigėsi, rasti tinkamą medžiagų tiekėją nelengva užduotis. Ne tada, kai jau žinai, ko nori, o šiuo konkrečiu atveju iš ko bus statomos naujų namų sienos, gauti norimą kiekį medžiagų konkrečių laikų irgi iššūkis. Niekas pigiau jum nepasiūlys nei fabrikas. Mes irgi bandėme belstis į fabriką, bet gavome tiesiog neigiamą atsakymą apie tai, kad mes privalome pirkti tik tai iš jų atstovų, nes pats fabrikas blokelių dėja, bet nepardavinėja. Gerai, turime techninius parametrus, tada pradėjom rinktis, žiūrėtis, kokią įmonę rinktis, kuri tieks mums blokelius į gintarinius vakarius projektą Palangoje. Mums labai svarbu buvo kaina, kaip ir visiems kitiems, bet prie kainos pridėsiu labai svarbų dalyką, tai yra pristatymo grafikas. Mums labai svarbu, kada pristatys, kad bus geresnė kaina ir pristatys už pusmečio, mums jau netinka. Mums reikalinga, kad vyktų pagal mūsų nustatytus grafikus. Du kriterijai jau turi atitikti mūsų užklausą. Ir trečioji – atsiskaitimas. Mums labai yra svarbus atsiskaitimas. Galbūt mes pigiau gausime keliais eurais blokelį, kad va štai, imkite, aš jums 2-3 eurais ant kubo parduosiu pigiau, bet atsiskaitimas iš karto. Mums netinka, papasakosiu labai trumpai, kodėl. Atsiskaitimas tik tai per banką ir tik tai darant pavedimą. Reiškiasi, mes gausime pinigus tik tai atlikus tam tikrą funkciją. Kol nebus sienų, dėja mes negausim pinigų. Pastačius sienas, atėjęs techninių prižiūrėtojų, užfiksavus, kad yra atliktas faktas, užprotokolavus, išsiuntus į registrų centrą, tik tada mes saugiai gausime pinigus, nes mes norime apsaugoti ir patį pirkėją. Namo pirkėjas nori miegoti ramiai, tai yra ramaus miego statybos. Turime Klaipėdoje vieną iš didžiausių statybinių medžiagų aikštelių, todėl sandėliuojame ne tik blokelius ar ten statybinius mišinius, taip pat sandėliuojame čerpes, šiferį, plieninę stogo dangą, kas yra žmogui labai patogu, kad padarius užsakymą, jisai didžiąją dalį prekių gali atsiimti praktiškai tą pačią dieną, arba mes galim suorganizuoti pristatymą, kur artimiausiom dienom bus pristatyta. Nereikia laukti, kol atvažiuoja iš centrinių sandėlių ar tiesiai iš gamintojų. Tai yra žmogui didžiulis privalumas. Dirbant su vystytojais, su stambesnėm statybinėm organizacijom, tai teikiame tokią paslaugą, kad paskaičiavus bendrus kiekius, yra galimybė įsigyti blokelius, kuriuos mes po to pas save sandėliuojame, ar tai būtų mėnuo, net iki 2 mėnesių mes tą paslaugą suteikiam nemokamai. Ir tada į statybų objektą blokeliai važiuoja jau pagal tiekimo grafiką, iš anksto suderinus, tokiu būdu vystytojam ar organizacijom tampa lengviau valdyti statybinius procesus. Tad kainos kriterijus tikrai nėra vienintelis. Kai kalbam apie nemažą objektą, tinkamų medžiagų pristatymą sutartų laiku, kad statybos vyktų sklandžiai, yra nemažiau svarbus. Kitas mūsų laidos reportažas apie inžinerinius sprendimus, kurie aktualūs ir žiemą, ir vasarą, o rudenį ypatingai. Savo gyvenime mes vis labiau vertiname laiką ir patogumą. Jeigu yra galimybė pasilengvinti vieną ar kitą procesą, kodėl to nepadarius? Lietuvoje šildymo sezonas trunka ilgiau nei 6 mėnesius, todėl verta rimtai pagalvoti, ar jūsų namo šildymo sistema yra tokia, apie kokią svajojate. Šį kartą statybų gidas svečiuojasi Kėdainių rajone. Situacija išties dažna. Įvairūs kietojo kuro katilai savo laiku gal ir galėjo užtikrinti santykinai pigią šilumą, tačiau energijos resursai brangsta. Kietojo kuro katilui alternatyva – šildymas dujų balionais. Apie autonominės šildymo sistemos privalumus tegul kalba patys šios įrangos naudotojai. Kiekvieno turbūt namo sąnaudos tai yra individualus dalykas.
nes čia labiausiai gal priklauso, aš pasakyčiau, ne nuo pačio pečiaus, ne nuo pačios, sakykime, pačios sistemos gal netgi šildymo. Gal daugiausiai, pasakysiu, priklauso nuo pačio namo šiluminės varžos, nuo langų pralaidumo, nuo apskritai, ant kiek tas namas yra, turi savo tą vadinamą šiluminę varžą, dar kas nors tokio. Nes nu, aš visą laiką, kada su kaimynas, su kažko diskutuojam, aš ir sakau, jeigu pas tave yra radiatoriai karšti, kur tu vos uždedi rankas, o namuose šalta, tai ar tai yra pečiaus, o tai sistemos yra, sakykime, problema. Yra tavo namo problema, nes, reiškia, jis yra keuras, jis tiesiog yra perpučiamas ir viskas. Tai jeigu apie sąnaudą šnekė, tai bent mano namas yra dalinai, sakykime, apšildytas, ne dalinai, gal yra apšildytas, tai tos mano sąnaudos gal gaunasi tai, kad aš per vidutiniškai per mėnesį, kada būna temperatūra minusinė ir tas minusas gana toks, nu, minus gal buvo 15 ar minus 20, aš vidutiniškai sukūrenu apie, nu, 6 balionus. Tai išeina čia 2 pakeitimai, nes 3 balionai 2 savaitėm, 3 tas. Tai aš nemanau, kad tai yra daug, nes kada turėjau tą patį ir granulinį pečių, ir turėjau kitus dalykus, tai aš pasakysiu, kuo žemesnė temperatūra, to daugiau reikalauja, sakykime, tos šilumos, tai taip pat ir daugiau reikalauja to alternatyvinio kūro. Tai čia visą laiką yra, reikėtų pamatuoti vėl. Ir antras dalykas, ko mes norim. Ar mes norim namuose, kad būtų tie 24-26 laipsniai, kada mes su maikutė lakstom, atsidarinėjom langus ir sakom, dūstam, ar vis dėlto ta sveika temperatūra apie 20, apie, sakykime, naktį gal ir 19, o gal ir 18, sakykime, kad būtume lengviau įsimiegot. Tai va čia vėl su dujom, su ta saurido sistema yra labai patogu, kad tu visą tai gali susireguliuot. Atvažiavo vaikai, atvažiavo anūkai, reikia tau šilumos, gali pasididinti, išvažiavo, prisusukai. Tai, sakykime, tai ta sistema tai leidžia ir tai yra tikrai vėl patogumas ir patogumas. Tai yra labai, labai patogu. Nauja sistema labai lengvai buvo įkomponuota katilinėje, į kurią vaikščioti praktiškai nebereikia. Dujų katilas veikia be priekaištų, apie turėtą ir vis dar galinti veikti granulinį katilą šeimininkai paprasčiausiai pamiršo. Žvalgytis atgal niekas nebenori. Rūpintis nereikia ir išnaudotų dujų balionų pakeitimu. Išdegus keliems balionams, sistema informuoja ir šeimininkus, ir tiekėjus, kad reikia papildyti atsargas. O šis procesas vyksta jau be šeimininkų įsikišimo. Todėl tokie sprendimai ir populiarėja. Yra kaimynai vieni, čia aš suskaičiau, ar 6-7 mes esam, kurie mes čia turime tos balionus, tai čia yra toks, kaip ir sakau, yra paradoksinis dalykas, kai visi pradeda tokių, nu, mitų prisiklausę, kurie neturi, kad sako, tai brangu, tai ten, tai apsimoka, neapsimoka, aš tai tik tai tie metai, va čia kur buvo praeitį metai, kada buvo kūro kainos labai sukilusios ir granulių kūro ir visų kitų. Tai pasakysiu, kad turbūt lyginant su alternatyviais kūrenimo, sakykim, šaltiniais, aš su sauridos dujomis musėt buvau pigiausias pagal visą šitą, nes tas tiek ir malkų yra ir sakykim, nuo anglių gal nėra dabar labai populiaru, bet, sakykim, tų pačių ir kitų dalykų, tai kainos, kada labai dideliai sukilo, tai čia vat, šis variantas buvo gana man tai buvo labai pigus. Pašnekovas primena, kad bet kurios sistemos efektyvumas didelė dalimi priklauso nuo namo. Jeigu namas apšiltintas ir sandarus, komfortu ir šilumą mėgausitės tikrai nebrangiai. Kada, jei ne dabar, metas pasirūpinti patogesnių šildymų ir be vargo katilinėje. Dabar trumpa reklamos pertraukėlė. Neperjunkite kanalo, galbūt podelis rytinės kavos ar arbatos dabar kaip tik jūsų ir laukia, o po kelių minučių mes vėl susitinkame. Eko 2 šiluma. Laiko patikrinti Mitsubishi Electric. Oras, šilumos siurbliai. Nenori vargti su malkom? Patogus šildymas Saurida Gas. Eko 2 šiluma. Laiko patikrinti Mitsubishi Electric. Oras, šilumos siurbliai. Nenori vargti su malkom? Patogus šildymas Saurida Gas. Sveiki sugrįžę po reklamos. Čia laida Statybų gidas ir mes toliau žvalgomės po sostinėje vykusią tradicinę parodą Supernamai. Naujovių ir inovacijų ten buvo tikrai pakankamai daug. Mes grįžtame į parodą Supernamai. Jeigu jau apie tokius namus kalbame, tai turbūt išskirtinumu galėtų būti vadinamas komfortiškas gyvenimas
visiškai nepriklausantis nuo metų laiko. Masažiniai baseinai būtent ta prekė, tas daiktas, kurio norisi mėgautis būtent žiemą. Kai yra šalta, kai yra kontrastas temperatūrų, kai mes sėdim, tarkim, ant sniego, šiltam vandenį, krenta snaigės, tai tikrai pats matomiausias būdas atsigauti, pailsėti būtent tada. Ir mes šios parodos metu turim naujieną, tai 23 metų Hot Springo modelį Aria, tai jisai kuo išsiskiria iš ankstesnių modelių. Visų pirma, turi visą, ką turėjo anksčiau, tai ir galimybę naudoti be chemijos, tai galim vandenį prižiūrėti, naudodami paprasčiausią valgomąją druską, tai irgi labai vertinama funkcija klientų. Bet mes šiame modelyje jau 23 turime du motomasažus. Motomasažas tai aukštyn žemyn judantis purkštukai, kurie sukelia būtent tą išskirtinį masažą ir tai yra būtent šios kompanijos išskirtinumas ir patentuoti šios kompanijos purkštukai, kurie kitų gamintojai net negali ir nenaudoja. Beje, jeigu norite patys išbandyti masažinį arba kitokį baseiną, tai ir po super namų parodos galima padaryti sostinėje. Bendrovės ekspozicijoje prie vieno iš specializuotų prekybos centrų ir rudenį vyksta tokios įrangos paroda. Malonus oras namuose irgi yra svarbi kokybiško gyvenimo dedamoji. Kartais galima stebėti oro drėgnumo procentus ar kietųjų dalelių koncentraciją, tačiau ir čia mums pagelbėti pasirengusios naujausios technologijos. Pasaulio sveikatos organizacija sako, kad oras namuose yra tarp 2 ir 5 kartų labiau užterštas negu oras už lango, net jeigu tu gyveni senamestyje ar miesto centre. Visa tai yra dėl to, kad namai yra uždara erdvė, sąlyginai nedidelė uždara erdvė, kurie susikaupia labai daug taršos. Ir žmonės šitą problemą visada jaučia. Pagrindinis instrumentas yra nosis. Bet nosis yra ne tam skirtas instrumentas. Ir jau kai nosis jaučia, kad oras yra blogas, paprastai oro kokybės rodikliai yra pablogėję kelis kartus. Todėl mes turim įrangą, kuri padeda pamatyti orą, kurio kvepuojate, ir tada atitinkamai priimti sprendimus. Jeigu neturim rekuperacinės sistemos, mechaninės vėdinimo sistemos, tada mes žinom, kad reikia atidaryti langus, reikia išvėdinti CO2. Tuo tarpu žinome, kada uždaryti langus, kada reikia įjungti kietųjų dalelių surinkėją ir taip toliau. Kitaip sakant, mes turime monitoringo sistemą, kuri parodo oro struktūrą ir leidžia jums priimti oro valymo, oro gerinimo sprendimus. Lygiai taip pat šita įranga turi galimybę jungtis ir prie rekuperatoriaus, jeigu tu namuose yra rekuperatorius. Jis jungiasi arba per išmanių namų sistemas, arba galima tiesiog ranka reguliuoti rekuperatorių pagal konkrečius oro kokybės rodiklius. Net ir tie įtaisai, kuriuos rodos naudojame jau dešimtmečius, šiais laikais gali suteikti naujų galimybių. Kitaip sakant, patys galite pasirinkti, ar norite labai labai išmanių namų, o gal jums kol kas tiesiog užteks kelių žingsnių šią kryptimį. Aš norėtum pristatyti Vokietijos gamintojų Jung naujus sprendimus skirtus išmanesniam namų valdymui. Kas aš paprasta žmogui, jei valdys savo namus tiek turint šviesos scenarijus, laiko grafikus, per aplikaciją, ar galiausiai apjungiant per Samsung SmartThings ekosistemas su kitais interneto sistemos daiktais. Vokietijos gamintojas Jung pasirinko Bluetooth sprendimą, lyginant su alternatyvom technologijom, dėl to, kad tai leidžia prietaisam operuoti kartu vienoje grupėje, neišeinant į internetą. Visiškai nereikia jokio interneto serverio, nereikia interneto ryšio, komandos vykdomos momentiškai ir tavo čia yra nebaisu, kad kas nors galbūt kaip nors įsilauš ar kaip nors šitą sistemą nulauš. Susijungimas su sistemos parametrų keitimas yra atliekamas tiesiai iš išmanaus telefono per Bluetooth protokolą. O kalbant apie atstumus, nors pats Bluetooth yra iš savęs ribotas iki 30 metrų atstumu, tačiau Jungo prietis yra Bluetooth Mesh standarto, kas reiškia, kad jie operuoja kaip kaimynai. Vienas perdo komandą kitam, kitas perdo komandą trečiam ir taip toliau. Ir tokiu būdu efektyviai atstumas yra iš esmės neribojamas. Prietaisai dirba kaip kartotuvai ir viens atkartoja kito komandas. Tokiu būdu užtikrinamas stabilus ryšys net vienam iš prietaisų ir sugedus ar atsijungus. Galiausiai, jeigu yra toks poreikis, gali būti jungiklis ir belaidis, visiškai be jokių laidų, tik su batareikomis, kas leidžia man priklijuoti ar ant stiklo, ar ant baldo, ten, kur man šiuo metu reikia ir kur man yra patogu. Žmonės, kurie domisi Jung Home sistema, mes kviečiame tiek aplankyti mūsų stendą parodoje, tiek į mūsų ofisą, kur galima apžiūrėti demonstracinį butą ant demonstracinį viešbučio kambarį, kur šitos sistemos yra pritaikytos, parodytos demonstracinė prasme, kaip jos gali būti taikomas tikrajame bute. Specialistus, elektrikus, kurie nori išmokti šitą sistemą diegti ir montuoti, mes kviečiame į pas mus vykdomus mokymus.
kurie ne tik žinos teorinius pagrindus, kaip ši sistema veikia, bet to pačiu turės ir praktinius užsiėmimus, kaip jie yra šitie prietaisai sujungiami, parametrizuojami ir paleidžiami, kad žmogui, vartotojui būtų patogu juos naudoti. Paroda ta vieta, kur galima savo akimis pamatyti ir įsitikinti, kas tampa jau nebe super, o tiesiog elementaraus kokybiško gyvenimo standartų. Jei planuojate įsirengti saulės elektrinę, siūlyčiau pradėti nuo konsultacijos su specialistais. Tada jie įvertina jūsų elektros suvartojimą, technines galimybės įsirengti, jums pagelbės skaičiuojant, kokios galios elektrinės jums reikėtų, taip pat padės užpildant ESO paraišką dėl tapimo gaminančių vartotojų. Vėliau, gavus ESO prijungimo sąlygas, galima žiūrėti dėl detalesnių techninių sprendimų, kurios modulius pasirinkti, koks inverteris tinkamesnis ir kokios įrangos reikėtų. Pagrindinė naujovė, kuri yra dabar, kad galima elektriniai įsirengti šiuo metu ir kandidatuoti į naujas paramas, kurios bus lapkričio mėnesį. Dar viena naujovė, tokia mažai dar kam žinoma, yra, kad galima pateikti prašymą dėl baterijos kompensacijos, kurios taip pat numatomas metų pabaigoje. Ir dar viena naujovė, ką siūlyčiau dabar pagalvoti, tai yra apie hibridinius inverterius. Nes šiuo metu tikriausiai daug kas girdėjo žiniasklaidoje svarstymų apie tai, kad nebebus galimybė saugoti tinkluose savo pagamintos elektros. Tai rekomenduočiau pasvarstyti apie hibridinį inverterį, prie kurio yra techninė galimybė prijungti kaupimo bateriją ir tuo pačiu tapti šiek tiek autonomiškų nuo ESO tinklų ir kainų pokyčių. Verslas šiai dienai labai stipriai žiūri į žalią energetiką, aišku, atsiremi ir tos kaštų mažinimus. Tai ką tai reiškia, kiekvienas pasiskaičiuoja gamybinės sąnaudas, pastačius elektrinę, tie kaštai automatiškai mažėja. Pirmiausia, aišku, reikia turėti ESO prijungimo sąlygas ir, aišku, žinoti, kokios elektrinės galios reikalauja jūsų verslo veikla. Tai iš esmės pagal tai, tai yra atspirties taškai, pagal kuriuos mes parenkam elektrinės galią ir jau visi kiti sekantys žingsniai yra mūsų rankose. Jeigu jūsų namai super, juose tikrai yra daiktų ar kitų vertybių, kurias norisi apsaugoti. 1500 darbuotojų turinti bene didžiausią šalyje apsaugos bendrovę siūlo sprendimus, kurie irgi palengvina kasdienybę. O šiam sende pristatom Ajax išmanę namų sistemą ir greito reagavimo ekipažo alerminius pranešimus. Mes teikiam silpnų srovių montavimą, apsauga, gaisras, video, praėjimo kontrolę. Teikiam elektronines paslaugas ir techninę priežiūrą. Ir pagrindinis mūsų biznis yra fizinė sauga. Saugome fizinius objektus, statybvietes ir kelio ir laukinius objektus, kuriuos reikia apsaugoti, kur nėra elektros. O šioje parodoje pristatome išmanių namų sprendimą, kurio galima valdyti telefonu, vieno mygtuko paspaudimu, tu gali išjungti jungt signalizaciją. Tai yra patogu fiziniam asmenim, juridiniam asmenim, mažiem ir biuram. Kai vieno mygtuko paspaudimu, tu gali valdyti saugos sistemą ir mes gauname aliarminį pranešimą ir išsiunčiame ekipažą į suveikusį objektą. Yra apsauga, gaisras, video, praėjimo kontrolė, tai pagrindinės paslaugos, kurias mes teikiam. Šį kartą žvalgytuvės parodoje supernamai baigėme, tačiau po savaitės mes vėl sugrįšime, kad ir jūs pamatytumėte, kas naujo ir įdomaus buvo parodyta. Ačiū, kad žiūrėjote šią statybų gido laidą. Jeigu norėtumėte ką nors pamatyti dar sykį, tv3play.lt visos mūsų laidos, na, o YouTube mūsų laidos paskyroje ir atskiri mūsų laidų reportažai. Su jumis susitinkame lygiai po 7 dienų, kitą šeštadienį tokiu pat metu. Likite sveiki. Eko 2 šiluma. Laiko patikrinti Mitsubishi Electric. Oras, šilumos siurbliai. Nenori vargti su malkom?